Na kągi, bičiuli, nepabijosiu to žodžio. Tikri velniai atvažiuoja į trasą. Klasė SGC 4, pirmasis Lietuvos 3-3 čempionato etapas. Paskui pirmąjį saugos automobilį, Vytis Pauliukonis, Audronis Gulbinas. Robertas Petraška štai su sidabriniu Subaru. Na, pati galingiausia pirmo etapo klasė, na ir pati galingiausia klasė be abejo visame Street Race čempionate. Praktiškai visi automobiliai yra varomi keturiais ratais. Štai Justinas Kvaraciejus su mėlynu Subaru, 54 starto numeris. Pernai čia analogiškose lenktynėse jis, na, išmaudė tikrąją tą žodžio prasme visus varžovus. Na ir štai Vytis Šležas su Porsche iškart pasibandė kugelių tvirtumą. Na, Vytis Šležas taip pat su savojo Porsche važiuoja ganėtinai neblogai, neretai jis ir figuruoja tarp prizininkų. Netrukus pirmoji dalis SGC 4 klasės pabaigs važiavimą tuo vadinamuoju trasos apendiksu. Ir dar dalis sportinės technikos netrukus įvažiuos į trasą. Olga Žitovlenkova su mėlynu Audi TT. Na, mergina, kuri taip pat važiuoja, na, praktiškai visose įmanomose slalomo, greituminio slalomo serijose Lietuvoje. Būtent Street Race čempionato Olga taip pat nepraleidžia. Visuomet atvažiuoja čia pas mus į Elitų, į Street Race čempionato varžybas. Kągi, atvažiuoja antroji dalis SGC 4 automobilių. Ir kaip matote, ypatingai greiti automobiliai. Lukas Dumbliauskas, mėlynas Ford Focus RS, pasiutusiai greitas automobilis. Ir įvairiausių kartų Subaru Imprezos. Tikrai, bičiuliai, tikrai netrukus bus į ką pasižiūrėti. Vos tik SGC 4 klasė baigs savo pažintinį važiavimą. Prasidės pirmas bandomasis važiavimas, kurio metu galima atakuoti pilnai. Ir iškart po jo keturi įskaitiniai važiavimai. Ir būtent nugalėtojai išaiškina keturių įskaitinių važiavimų laikų suma. Labai gražus iš tikrųjų karavanas SGC 4 klasės įskaitoje. Turėtume matyti daug gražių skersų automobilių, nepabijosiu to žodžio, nes turime slalomo figūrą šiokią tokią, bet tikrai ne to klasikinio slalomo, turime greitą figūrą, kur sportininkai nebijo ir rankinį stabdį truktelti, na, o ypatingai keturiais varančiaisiais ratais varomų automobilių profesionalūs lenktynininkai puikiai moka, tiesiog vairuoti slidimo režime, taip kad netrukus, labai greitai SGC 4 klasės kova, kuri nebejoju šiandien labiausiai papuoš varžybas, nors po jos dar laukiame viso OC klasės karavano, kurį dar taip pat papildys, kiek žinau, keletas labai, labai greitų sportininkų. Taigi, laukiame grįžtant SGC 4 klasės dalyvių prie starto linijos ir netrukus pradėsime SGC 4 važiavimų seriją. Na kągi, Vytis Pauliukonis trasoje, tai yra vienas greičiausių serijos lenktynininkų. Vėlgi sportininkas, kuris turi puikią sportinę formą, lenktyniauja labai daug, savo sąskaitoje turi ir
Lietuvos prezidentės taurę, laimėjimuose ralyje aplink Lietuvą. Na, tikrai šis sportininkas žino, ką daryti trasoje ir tai yra būtent vienas iš tų lenktynininkų, kuris neabejoju, kuris atvažiuoja tik laimėti ir jokių kitų variantų pas jį nėra. Jo nedžiugina antra, jo nedžiugina trečia vieta. Jis atvažiuoja, Vytis atvažiuoja tik laimėti varžybas. Jei neklystų, Robertas Petraška ką tik pasirodė trasoje. Na, praėjusiu metu Robertas demonstravo šiek tiek geresnius nei vidutinius rezultatus, tačiau lenktynininkas dabar stabiliai jau važiuoja visų sezonų metu. Na, manykime, kad rezultatas tik gerės, be abejo, su sportinė forma rezultatas gerėja. Ir kągi, netrukus kiti greiti SGC 4 klasės sportininkai turėtų pasirodyti trasoje. Nežinau, galbūt tik pasirodė, nors regis stebėjo SGC 4 klasės pažintinį važiavimą, tačiau nepastebėjo Kestučio Belevičių su Ford Focus RS. Tai vėlgi vienas greitesnių sportininkų klasėje. Na ir Darius Turauskas su pasiutusiai užsukta Audi 90. Nors automobilis jau ko gero galėtų vadintis ir klasikiniu, tačiau na, padirbėta prie jo tikrai neblogai. Ne tik daug garso, bet ir daug greičio. Demonstruoja Darius Turauskas ir taip, mūsų pažyba, Olga Židovlenkova, 52 starto numeris. Šiuo metu trasoje su Audi TT. Priminsiu, jog šiuo metu vyksta tik tai bandomasis važiavimas. Šis rezultatas nebus įskaitomas. Sportininkai gali išsibandyti trasą. Taip sakant, apsiuostyti, kas čia ir kur slidu, kur galima pagazuoti labiau, kur stabdyti. Ir taip, 53 starto numeris Irmantas Ambraziejus su Subaru Impreza, klubas Mari Motors Racing. Priminsiu, jog šis klubas organizuoja ir pirmąjį etapą Alytuje. Anksčiau Mari Motors Racing buvo tik tai lenktynių organizatoriai, organizavo greituminio slalomo čempionato etapus, mini ralio etapus, na, o nuo šių metų Mari Motors Racing taip pat subūrė ir sportininkų komanda. Na ir taip, automobilis, kurį įsidėmėti vertėtų labai gerai. Justinas Kvaraciejus, būtent šis sportininkas su mėlyna Impreza esantis trasoje pernai Alytuje laimėjo absoliučiai viską. Laimėjo klasę SGC 4, klasę Open ir prizą už greičiausią ratą. Būtent Justinas Kvaraciejus ir Vytis Pauliukonis yra tie du sportininkai, kurie dažniausiai įsivelia į didžiausią kovą. Štai, Kestutis Belevičius, Ford Focus RS, taip pat klubas Mari Motors Racing ir tai yra sportininkas, kuris taip pat labai ryškiai visuomet pretenduoja į greičiausiųjų trejetą. 2015 metais Druskininkuose organizuoto analogiško etapo metu, analogiškos serijos, na, tuomet vadintos greituminio slalomo serija, Kestutis Belevičius laimėjo etapą, laimėjo ten viską, taip pat ir greičiausią ratą, taip kad, na, ko gero, pačius realiausius sportininkus aš išvardinau, nors jokių būdų negaliu nuvertinti kitų lenktynininkų. Bet kuris iš tikrųjų gali iššauti, parodyti fantastinį rezultatą, na ir senbuviams nušluostyti nosį. Nieko čia naujo, žmonės dirba, konstruoja techniką, treniruojasi, šlifuoja įgūdžius ir nereta, kad iš niekur kitą kartą atėjęs žmogus, na, kažkur niekur niekada niekam negirdėtas, atvažiuoja ir parodo gerus rezultatus. Vytis Šležas su Porsche Carrera, su Porsche 911. Na, jau šį sik atsargiau.
susipažinimo metu Vytis gerokai paslydo ir numušė gairelę prie kairio posakio išvažiuojant iš postartinės aikštelės, jei galima pasakyti taip. Na ir dabar šiek tiek atsargiau, be abejo. Dabar draskytis nėra didelės prasmės. Šis rezultatas yra neįskaitinis, tiesiog lenktynininkams leidžiama susipažinti su trasa koviniu režimu. Na ir štai, jeigu, na ir nenustepkite, tas pats automobilis, tai yra Audronius Gulbinas, jis automobiliu dalyjasi su su Vyčiu Pauliukoniu. Vytis važiuoja 48 numeriu, Audronis 59. Taigi grįžtu prie temos, jog jau bandomajame važiavime sportininkai lipa per minutę 29 sekundes. Ir taip, Vytis Pauliukonis, minutė 29 ir 42 tūkstantosios. Kęstutis Bielevičius, Ford Focus RS, Marimotors Racing, minutė 29 sekundės, 105 tūkstantosios. Na, tikrai, bus labai įdomu. Ir pasižiūrėsime, kaipgi tie rezultatai keisis, kai visi važiavimai jau taps įskaitiniais. Na, keisa tik Justinas Kvaraciejus. A, Justinas Kvaraciejus susidirbo 5 sekundės baudos, tai reiškia, kad ir jis maždaug įvažiavo per minutę ir 29. Tačiau rezultatas šis nėra įskaitinis, taip kad tai nieko nekeičia. Taigi, klasė SGC 4, pirmas Lietuvos 3-3 čempionato etapas Alytuje, pramonės miestelėje ir pažintinis važiavimas, pažintinį neįskaitinį važiavimą dabar važiuoja sportininkai, na ir radio ryšių, teisėjai girdžiu bendrauja, jau kažkas greitojoje trasos dalyje važiuoja, įsijungia avarinį signalą. Na, nesmagu be abejo, kai lenktynės baigėsi joms dar net neprasidėjus, nors kita vertus, jeigu gedimas koks nors smulkus, greitas remontas ir automobiliai sportininkai neretai vėl išvairuoja į trasą. Sulaukė teisėjai, kol grįš tas, na, sugedęs automobilis į finišą, kad trasa atlaisvėtų, kad nieks nieko nepasivytų ir vėl važiavimai tęsiami. Na taip, pažintiniam važiavimui
na, bent jau pažintinio važiavimo metu, bent jau matome kontrolinius rezultatus. Tai Vytis Pauliukonis, nieko nuostabaus, Subaru Impreza. Jo laikas kol kas yra geriausias, minutė 29 sekundės ir 42 šimtosios. Tai yra 48 starto numeris. Antrą laiką pademonstravo Kęstutis Bielevičius. Ford Focus RS, klubas Mari Motors Racing, minutė 29 sekundės ir 105 tūkstantosios. Nors Audronis Gulbinas, fantastinį rezultatą iššovė jis, minutė 28 sekundės ir 747 tūkstantosios. Na kągi, panašu, kad Vyčio Pauliukonio ir Audronio Gulbino į varžybas atvykęs tandemas tikrai nenusiteikė šiandien juokauti. Minutė 29, minutė 28, rodo AG Racing komandos vyrai, kad neiškelmo yra spirti, kad atvažiavo šiandien tik laimėti. Na ir žiūrėsime, be abejo žiūrėsime, kas bus toliau, nes ant kulnų keletas varžovų vis tik tai lipa. Ir geras rezultatas bandomajame greičio ruože dar nieko nereiškia. Dar turi, technika dar turi atlaikyti keturis važiavimus, kuriuose, po kurių ir sužinosime vėlgi SGC 4 klasės nugalėtojus bei prizininkus. Priminsiu, SGC 1, SGC 2 ir SGC 3 savo pasirodymą jau baigė. Apie tai jau nemažai kalbėjome transliacijos metu ir čia vietoje, varžybų vietoje. Na, dabar įdomiausia dalis, klasė SGC 4 ir netrukus pradėsim pagrindinį šiandienos važiavimą. Na, šiokį tokį desertą, ko gero galima pasakyti taip. Žiūrėsime, kam ir kaip šiandien seksis trasoje. Thank you.
Na kągi, klasė SGC 4, pirmasis Lietuvos 3-3 čempionato etapas Alytuje, pramonės miestelėje. Ir pirmasis įskaitinis važiavimas prasidėjo, žiūrime rezultatus. Kaip jau būtų keista, Vytis Pauliukonis, 48-asis starto numeris, na, iš tikrųjų vienas realiausių pretendentų į prizinės poziciją šiandien. Bandomojo važiavimo metu iššovė minutę ir 29 sekundės, na, dabar viso labo minutė 30 ir 378 tūkstantosios. Robertas Petraška, minutė 33, Justinas Balčius, na, pirmą kartą Justinas žvis startuoja gyvenime su raudonu BMW, 50 starto numeris. Nenustabu, kad jo rezultatas minutė 42. Na, žmogus tiesiog nenori perdegti, nori pabandyti save trasoje. Darius Turauskas, Audi 90, minutė 32. Olga Židovlenkova, minutė 43. Na, tačiau netrukus turėtų kristi patys įdomiausi rezultatai. Justinas Kvaraciejus, Kęstutis Bielevičius, žiūrėsime, kaipgi sekasi jiems. Vytis Šležas taip pat vienas tų greitesnių sportininkų, nors, kaip minėjau, nurašyti, liaudiškai tariant, negalima nei vieno varžybų dalyvio. Neretai mažai net kam žinomas sportininkas šauna taip, kad tie senbuviai vaikšto akis išpūtę ir nesupranta, kasgi čia darosi. Taip, Vytis Šležas. Sunku pasakyti, na gal ne Porsche trasa, labai atsargiai, be didelių automobilio galinės dalies užmetimų. Jis pravažiuoja čia pirmąją trasos dalį aikštelėje, tolimą į trasos apendiksą, tačiau tiesiosiuose Vytis tikrai Vytis Šležas tikrai turi kur atsigriebti, nes, na, kas jau kas, o Porsche Carrera 911 turi parako. Taip, ir Audronius Gulbinas. Audronius Gulbinas pirmo važiavimo metu, na, buvo parodęs patį geriausią rezultatą, tačiau dabar matau, kad prie jo, na, pirmo neįskaitinio važiavimo metu, tačiau matau, kad to važiavimo metu jam įpaišyta 5 sekundžių bauda už gairelę ir rezultatas prastas. Tiesa, jis yra neįskaitinis ir tik nuo šio važiavimo rezultatai yra traukiami įskaiton. Priminsiu, 5 važiavimai, vienas neįskaitinis ir likę 4 yra visi važiavimai, likę 4 yra įskaitiniai ir jų suma išaiškina nugalėtojus bei prizininkus klasėse. Na ir kol kas geriausiai pirmo važiavimo metu pasirodė Kęstutis Bielevičius, super, Ford Focus RS, minutė 28 sekundės ir 864 tūkstantosios. Kęstutis atstovauja klubą Mare Motors Racing, tai yra 55 starto numeris, nesenai matėte tas grafito spalvos Ford Focus RS ir kol kas Kestučiui priklauso geriausias laikas pirmajame važiavime. Važiavimų be abejo dar yra 3, taip kad viskas gali keistis ir tik tai ties finišo vėliava galėsime įvardinti nugalėtojus ir greičiausius sportininkus. Bus įdomu pamatyti ir Audronio Gulbino laiką. Audronis tuo pačiu automobiliu, ta pačia Subaru Impreza GT dalinasi su Vyčiu Pauliukoniu. Na ir tikrai tikiu, kad gali Audronis parodyti labai konkurencingą laiką Kęstučiui Bielevičiui, kuris kol kas įskaitinio važiavimo metu, pirmo įskaitinio važiavimo metu yra greičiausias. Šešiasdešimt trečias starto numeris, Marius Sutkus Subaru Impreza trasoje. Bandomojo važiavimo metu rezultatas, na, deja, bet vienas prastesnių, minutė 45. Nors kita vertus vieni lenktynininkai bandomojo važiavimo metu
na, jau atakuoja maksimaliai, kiti tiesiog prasivažiuoja šiek tiek lėčiau, kad, na, ko gero įvertinti visus trasos užkabarius, taip kad pirmieji bandomieji važiavimai tikrai dar nesako nieko, kas yra greitas, greitesnis ir taip toliau. Taip, Audronis Gulbinas. Audronis Gulbinas nenustoja stebinti. Minutė 27 sekundės ir 370 tūkstantųjų. Kol kas tai absoliučiai geriausias šiandienos trasos įveikimo laikas. 59 starto numeriu pažymėta Subaru Impreza, ką tik parodė, na, įkvepiantį rezultatą ir varžovams tikrai bus kur pasispausti. Justinas Kvaraciejus taip pat pravažiavo neblogai pirmąjį važiavimą, tačiau užsidirbo 5 sekundžių baudą. Na, labai apmaudu, 5 sekundės reikštų, dabar jo laikas su bauda yra minutė ir beveik 33 sekundės, tai jei ne tas kugelis, būtų apie minutę 28. Tačiau, jeigu sporte negalioja, jeigu būčiau matęs, jei būčiau ten pristabdęs, būčiau buvęs greitesnis. Ne, klaida yra klaida. Teisėjų akis mato viską ir menkiausias prasižengimas tuoj pat yra įpaišomas į protokolus. Taip, pirmajame Lietuvos Street Race čempionato etape, sezono atidarytuvėse, galima pasakyti taip, šiandien turime 100 automobilių ir didžioji jų dalis jau pravažiavo, šiuo metu vyksta SGC 4 klasės pasirodymas, pačių galingiausių automobilių klasės pasirodymas, joje, na, bijau dabar suklysti 23-25 automobiliai. Žiūrėsime, kiek jų pasieks finišą, nes, na, jų klasės GC3 parodė, kad, na, pamažu automobiliai pradeda birėti, nemasiškai, vienas, kitas, tačiau, na, lenktynės yra lenktynės ir nebūna taip, kad jos nepasiimtų savo aukų. Taip, ir vėl matome trasoje Vytį Pauliukonį. Vyčiui Pauliukoniui reiktų šiek tiek spustelti. Jo kolega, važiuojantis tuo pačiu automobiliu Audronis Gulbinas, na, trasą įveikė 2 sekundėmis greičiau, reiškia, tas pats automobilis gali važiuoti greičiau, taip kad Vytis, manau, pabandys tai padaryti, pagerinti savo rezultatą. Na ir Robertas Petraška su Impreza VRX. Taip pat trasoje, pirmo važiavimo metu, minutė 30 ir 33,5 sekundės. Toli iš tikrųjų iki geriausio rezultato, trūksta be maž riebių 5 sekundžių. Bet tik finišas parodys viską, taip kad kol kas matome tik sausą statistiką ir maždaug nuo antro, trečio važiavimo, manau, jau galėsime kažką tai komentuoti plačiau. 50-asis starto numeris, Justinas Balčius, BMW M3. Minėjau, kad tai yra pirmos lenktynės gyvenime šiam žmogui. Džiugu, kad to šviežio kraujo įsilieja į Lietuvos Street Race čempionatą. Jaudinasi žmogus, rankelė šiek tiek drebėjo, tačiau išvažiavo jis su tikslu finišuoti, neperspausti, automobilį namo parvaryti sveiką. Na, tą ir matome. Per daug neperspaudžia, minutė 42 pirmo važiavimo metu. Na taip, Darius Turauskas su Audi 90 pirmo važiavimo metu, minutė ir 33 sekundės. Vėlgi, tikrai ne pats geriausias rezultatas, na, bet bent jau važiuoja tikrai garsiai ir labai efektingai. Na, štai,
Pauliukonis jau spustelio kaip reikiant. Dvi sekundas, be maž dvi sekundas įsivežė pats savo. Minutė 28 sekundės ir 557 tūkstantosios. Prasideda kova tarp lyderių. Minėjau, tai yra Vytis Pauliukonis, Audronis Gulbinas, Justinas Kvaraciejus, Kęstutis Bielevičius. Na ir ko gero Vytis Šležas, bet ne, Vytis Šležas pirmo važiavimo metu pravažiavo ne taip greitai. Minutė 36 sekundės ir 225 tūkstantosios. Na ir įdomu tai, kad SGC 4 klasėje vienas greičiausių jos pilotų, vienintelis abiejų, tiek neįskaitinio, tiek įskaitinio važiavimo metu užsidirbo po 5 sekundžių baudą. Baudų šiandien tikrai neturime daug, juolab jog pirmojo etapo organizatorių pagrindinė ko gero idėja buvo neprikaišyti tų trasą padaryti saugą, tačiau neprikaišyti tų gairelių ties kiekvienu kampu, kad sportininkai jas vartytų, rinktų baudas. Be abejo, papildomai apkraunami tiek postų teisėjai, papildomai apkraunami laikininkai. Na ir sportininkams tas drebėjimas, nuversiu kugelį ar nenuversiu, taip pat ne į sveikatą. Bet, kaip matome, vieną kitą kugelį sportininkai vis tik tai savo automobilio ratais užkliudo ir teisėjai iškart piešia 5 sekundžių baudą. Justinas Kvaraciejus, būtent apie jį ką tik tai kalbėjau. Vienintelis prisirinko po 5 sekundės bandomojo važiavimo metu ir pirmo važiavimo metu. Na, dabar belieka tikėtis, kad Marimo Motors Racing klubo atstovaujantis sportininkas padarys išvadas ir finišuos taip, kaip reikia, be baudų. Ir Kęstutis Bielevičius taip pat demonstruoja vienus konkurencingiausių rezultatų. Ford Focus RS, 55 starto numeris. Minutė 28 sekundės ir 864 tūkstantosios. Toks jo yra pirmojo važiavimo rezultatas ir manau, kad tas rezultatas dar gali ir pagerėti. Nors, ką čia gali žinoti? Airidas Šumanas, 56 starto numeris. Šiuo metu trasoje, Subaru Impreza. Na ir ko gero ties starto linija savo atskaitos jau laukia Vytis Šležas su Porsche Carrera. Taip, Vytis Šležas. Na ir įdomu tai, kad prie Vyčio Šležo pavardės užrašyta yra ne SGC 4, o neįskaita, reiškia kažkodėl techninė komisija Vyčio Šležo neleido startuoti šioje automobilių grupėje. Ko gero yra kažkoks neleistinas techninis perdarimas, galbūt padangos netitiko ar dar kažkas, sunku pasakyti, tačiau Vytis Šležas šį kartą SGC 4 klasės įskaitoje nefigūruoja. Taip, jis važiuoja kartu su visa SGC 4 grupė, tačiau nevažiuoja. Taip, ir Audronis Gulbinas, geriausio šiandienos laiko autorius ir absoliučiai geriausias laikas kol kas. Minutė 27 sekundės ir 370 tūkstantųjų pirmo važiavimo metu. Ir dabar akivaizdu, vėlgi Audronis, maksimum atak, grežia automobilį iki rankino ir tikiu, kad tas rezultatas tikrai dar gali pagerėti. Na, čia yra susirinkę daug lenktynininkų ir sportininkai šnekasi, kad šiandien gal net kam nors gerai įsibėgėjus pavyks pasiekti ir minutę 25, nors tai yra iš tikrųjų labai labai sudėtinga. Pirmojo Lietuvos 3-3 čempionato etapo trasa Lietuvoje yra įsikūrusi Pramonės miestelėje. Transliacijos metu per portalą Gazas LT rodome karštą į varžybų tašką. Matote startą, matote figūrą, aikštelę, kurioje
Šiuo metu yra Alanas Verbickas, 61 starto numeris Audi S3. Po to automobiliai važiuoja Appendix'ą, apsuka aikštelę, yra vienas labai aštrus posūkis, kurį išgriebti nėra taip paprasta, neprarandant automobilio kontrolės, ir automobiliai išvažiuoja, iš Appendix'o išvažiavę, lekia į greitąją trasos dalį, na, maždaug 1,5 kilometro ir dvi sudėtingos, ilgos, beprotiškai greitos tiesiosios su dviem 90 laipsnių posūkiais į kairę pusę ir ganėtinai įdomiu vadinamu S-u, kuriame kelias pereina iš teigiamo į neigiamą. Na, šiek tiek lenktynėmis besidomintys supras, apie ką aš kalbu, ir ten vėlgi įvyksta įvairių niuansų. Na, tačiau žiūrovams įdomiausia yra ši dalis. Čia automobiliai slysta, čiuožia, čia sportininkai nevengia truktelti į rankinį stabdį, taip kad visas dėmesys į karštą varžybų tašką. Eilę metų varžybos vyksta čia ir, na, praktiškai visi žiūrovai susirenka šioje trasos vietoje. Taip, lenktynės vyksta pilnu tempu, SGC 4 klasė, na, jau netgi ir įpusėjo antrąjį važiavimą. Viskas yra tvarkoje. Kol kas techninės pagalbos automobilio neprireikė niekam ir, ačiū Dievui, viskas eina kaip iš pypkės, taip kaip ir turėtų būti. Šešiasdešimt starto numeris, Dainius Sukackas su Subaru Impreza trasoje. Na, tiek bandomojo važiavimo metu, tiek pirmojo važiavimo metu apie minutę 30 svyruoja rezultatas, tačiau to dėja tikrai nepakanka, norint būti tarp lyderių. Lyderiai parodė, kad jau reikia važiuoti į minutę 27, minutę 28, tik tokiu atveju galima tikėtis ir galvoti apie taures. Na, kągi, o pirmąjį Lietuvos Street Race čempionato etapą, Alytus Street Race 2019, Dzūkijos sostinėje pristato Marim Motors, Ford automobiliai bei servisas. Tiesioginę transliaciją pristato H2 Auto automobilių plovyklų tinklas. Marim Motors Racing komandos remėjas Alyva Castrol, Powered by Mentum. Ačiū mūsų draugams, kompanijoms Ramirent, Elverta, Pietų Spektras ir Seva 3A studija. Dėkojame įmonėms Rimotex ir Alrodis. Ačiū už palaikymą mūsų informaciniams partneriams, portalui 15 minučių LT ir Gazas LT. Ačiū Pietų Lietuvos radio stočiai FM99 bei didžiausiam naujienų portalui Pietų Lietuvoje Alitaus Gidas LT. Pirmąjį Lietuvos Street Race čempionato etapą Alitoje organizuoja komanda Marim Motors Racing bei Lietuvos automobilių sporto federacija. Na taip, o dabar žiūrime vėlgi rezultatus ir Audronis Gulbinas. Audronis Gulbinas nenustoja stebinęs. Pirmojo skaitinio važiavimo metu minutė 27 ir 370 tūkstantųjų. Antrojo važiavimo metu minutė 26 ir 654 tūkstantosios. Audronis, na, iš pradžių pagerino absoliutų rekordą, o dabar kartelę užkėlė dar aukščiau. Na, iš tikrųjų, galbūt tos lenktynininkų prognozės buvo ir teisingos. Turėjo dalį tiesos, kad galima šiandien pasiekti minutę 25 per 2 km trasą, netiesią trasą, tai tikrai yra ką veikti, norint pasiekti tokį rezultatą. Audronis Gulbinas, na, tikrai, jeigu taip ir toliau, Audronis šiandien pretenduoja į pirmą vietą klasėje, jei be klaidų, jei techniką atlaikys, daug dieve, kuo didžiausios sėkmės jam. Jeigu viskas bus tvarkoje, tai Audronis nusitaikė ir į papildomą prizą už greičiausią vieną trasos ratą absoliučiai, bei
pretenduoja į pirmąją vietą klasėje SGC 4. Negalima pamiršti, jog tie patys sportininkai šiandien važiuos ir klasėje Open, taip kad vis greitin ir greitin eina mūsų lenktynės. Ir manau, kad sportininkai taip pat, varžovai Audronio taip pat stebi rezultatus sistemoje Finishas LT, jie krenta realiu laiku į Finishas LT sistemą ir daro išvadas. Pasižiūri finišavę savo išmaniajame telefone ir supranta, nieko nebus, teks dar spustelti, teks dar kažkur tai pasieškoti sekundžių ar sekundžių dalių. Kaip matėme, šiandien sekundžių dalys lemia be galo daug. Pirmąją, antrąją vietas SGC 1 klasės įskaitoje skyrė viso labo 200 sekundžių dalys po 4 važiavimų. Iš tikrųjų, sportininkai, kurie kaunasi dėl aukščiausių rezultatų, šiandien rodo, kad yra puikios formos ir kad lengvai pergalių netiduos. Be abejo, varžovai tas pergalės iš jų nori atimti. Tai ir tokius rezultatus turime lyderių tarpe. SGC 4. Taip, pabaigė antrąjį važiavimą, liko dar du ir vėliau pradėsime OC klasės važiavimą, nors be abejo, dar liko pusė SGC 4 startų, po kurių paaiškės nugalėtojai bei prizininkai. Na kągi, trečiasis važiavimas klasėje SGC 4, Vytis Pauliukonis ką tik nudūmė tiesiosios link, Robertas Petraška su įspūdingu viražu įlėkė į pirmąją figūros aikštelę. Na ir čia pradžioje visi lyderiai. Na, pirmajame dalyvių trečdalyje, žiūrint į registracijos protokolus, praktiškai jame ir yra visi varžybų lyderiai. Labai įdomu būtų pamatyti Vyčio Pauliukonio laiką. Šiek tiek pagerino jis jį antro važiavimo metu. Na ir tikrai jau yra į ką lygiuotis, nes Audronis Gulbinas tuo pačiu automobiliu visiškai nesenai parodė absoliučiai geriausią trasos laiką kol kas. Minutė 26 sekundės ir 654 tūkstančios. Vyčiui Pauliukoniui iki šio rezultato trūksta, na, bemaž 2 sekundžių. Taip, na ir Darius Turauskas. Kai startuoja šis automobilis, girdisi, na, už kilometro tai tikrai. Važiuoja garsiai, važiuoja greitai, nors kol kas apie rezultatą jam svajoti nepavyks, tačiau greitėjimo tendencija yra. Pamažu greitėja šis lenktynininkas. Pirmo važiavimo metu minutė 32, na beveik 33 sekundės, antro važiavimo metu jau minutė ir 31 sekundė. 200-osios. Olga Žitovrenkova, Audi TT, klasė SGC 4, Olga taip pat greitėja, tendencija ta pati ir dabar prasidėjus trečiajam važiavimui. Trečiajam SGC 4 klasės važiavimui sistema jau pradeda skaičiuoti, Finishas LT sistema pradeda skaičiuoti preliminarias pozicijas, be abejo jos paaiškės tik po 4 startų. Taigi kol kas Vytis Pauliukonis pirmauja, bet finišavus varžovams tikrai
visą tai keisis, nes kol kas greičiausias yra Audronis Gulbinas ir tikiu, kad Audronis trečio važiavimo metu akceleratorius taip pat neatleis. Taip, ir Justinas Kvaraciejus, na, antro važiavimo metu jau pataisė tą situaciją su nuverstais kugeliais. Priminsiu, kad pirmojo važiavimo metu po vieną gairelę Justinas kažkur tai kliūdė, gavo 5 sekundžių baudą, tai tikrai nieko gero jam nereiškia. Na, antro važiavimo metu jau minutė 28,5 sekundės. Rezultatas tikrai pagerėjo labai stipriai. Įtikiu, kad jis dar turėtų gerėti, nes vėlgi tai yra vienas tų lenktynininkų, kuris atvažiuoja tik laimėti. Ir Kęstutis Belevičius. Vėlgi minutė 28 sekundės ir 198 tūkstantosios. Praktiškai į pusę sekundės važiuoja Kęstutis. Stabilumas irgi yra sveikintinas, jeigu taip ir toliau. Na, kažkur labai arti prizinių pozicijų turi šansą atsirasti Kęstutis. Jolab, kad ir automobilį jis vairuoja nevaikišką Ford Focus RS, kurį šioms varžyboms skyrė kompanija Mari Motors Racing, pagrindinis pirmojo Lietuvos Street Race čempionato etapo Alytuje rėmėjas. Taip, ir Vytis Pauliukonis puikiai pagerinę savo rezultatą, minutė 27,664 tūkstantosios. Jis vis dar pirmoje vietoje, bet šiandien sakiau jau ne kartą, tai tikrai nieko nekeičia. Vytis Šležas, Porsche Carrera 911. Kažkodėl važiuoja šįsik jis neįskaitoje, nežinau, kas ten įvyko techninėje komisijoje, tačiau panašu, kad būtent dėl kažkokio techninio netitikimo klasės GC Vyčiui startuoti buvo leista, tačiau dėl rezultato klasėje šiandien jis nekovoja. Be abejo, kovoti jis galės laisvojo automobilių įskaitoje. Na taip, ir Audronis Gulbinas. Absoliutus šiandienos rekordininkas, būtent šiam pilotui 59 numeriu pažymėtas jo automobilis, būtent šiam pilotui priklauso geriausias kol kas trasos įveikimo laikas, minutė 26 sekundės 654 tūkstantosios. Na, galbūt Audronis dar kažkur ras tų tūkstantųjų ir pasieks minutės ir 25 sekundžių ribą. Pirmasis starto numeris, Alanas Verbickas su Audi S3, mūsų svečias iš saulėtosios Varėnos. Kol kas Alanas, na, nelabai jam sekasi gerai, iš pradžių minutė 33 sekundės, ne pats geriausias rezultatas, na, o antro važiavimo metu išsidirbo Alanas 5 sekundžių baudą ir tas rezultatas dar labiau suprastėjo, tačiau vairuotojas dar ganėtinai jaunas, taip kad viskas prieš akyje, jo tėtis kažkada labai rimtai sportavo klasikinėme ralyje, taip kad mokytis turi iš ko. Na ir Lukas Dumbliauskas išvažiuoja į greitą tiesėje, mėlynas Ford Focus RS,
Ir labai gražius rezultatus šiandien rodo Lukas. Pirmo važiavimo metu minutė 29 ir beveik 700, antro važiavimo metu, na, dar 300 rezultatas pagerintas. Vėlgi tendencija, tik rezultatas gerėja Luko sąskaitoje. Na ir ką, klasė SGC 4 pamažėlė artėja trečio važiavimo pabaigos link. Ir sistema finišas.lt, vėlgi, na, jei galima pasakyti taip, varto rezultatus finišavus kiekvienam automobiliui. Ir Audronis Gulbinas kol kas yra pozicionuojamas pirmoje vietoje. Vytis Ležas antroje, nors tai vargu bau, ar tai bus įmanoma. Priminsiu, jog na, kol visi automobiliai nefinišuoja, sistema varto savaip ir tik tai finiša, kai finišuoja visa automobilių grupė, vėlgi sistema jau tada viską parodo tiksliai. SGC 4. Paskutinis šios klasės startas šiandien čia pirmajame Lietuvos 3-3 čempionato etape ir Vytis Pauliukonis vėl trasoje. Ir reikia pastebėti, kad Vytis Pauliukonis jau kovoja dėl antros, trečios vietos. Kol kas, jei neklystu, jei viskas sistema rodo gerai, Vytis yra trečias. Na, o antrą vietą užima Kęstutis Bielevičius, pirmauja Audronis Gulbinas. Taip, kad dabar arba niekada. Vytis Pauliukonis paskutinio važiavimo metu privalo parodyti maksimumą. Be abejo, antrą vietą šiuo metu laikantis Kęstutis Bielevičius su Ford Focus RS taip pat negali atleisti ir padaryti viską, kad Vytis jo nepavytų. Na, Audroniui Gulbinui tiesiog reikia, na, savo dabar esamų tempų finišuoti ir panašu, kad šiandien Audronis turėtų susišluoti viską. Nors negalima sakyti, dar liko klasė OC, taip kad SGC 4 klasėje jis turi šansus laimėti pirmąją vietą, jis turi kol kas jis turi realiausių šansus laimėti papildomą prizą už vieną geriausią ratą, už vieną greičiausią ratą. Netrukus viską pamatysime, kas ir kaip. Ir Vyčio Pauliukonio rezultato, na, dar kol kas nėra, dar jis ko gero yra trasoje, na, maždaug vienu metu maždaug trys automobiliai sukasi trasoje, trasa 2 km ilgio, į trasą lenktynininkai važiuoja maždaug 30-40 sekundžių intervalu. Taigi finalinė kova, paskutinis bandymas lenktynininkams parodyti, kaip įmanoma geresnį rezultatą kovoje dėl prizų ir, na, titulų. Taip, ir man tas Ambrozėjus, na, labai aštriai
įvažiuoja į aikštelę 53 starto numeris. Tačiau viskas yra tvarkoje. Gairelės liko savo vietose, viskas yra gerai. Nuvažiavo Irmantas į trasos apendiksą. Na, kol kas ten neįvyko nieko, ko gero organizatoriai, kiek žinau, šiek tiek būkštavo, nerimavo, kaipgi ten pavyks sportininkams apsisukti toje trasos kišenėje, jei galima pavadinti taip, ir Justinas Kvaraciejus. Šiuo metu Justinas Kvaraciejus yra ketvirtas ir iki trečios vietos, na, jam trūksta, pasakykime paprastai. Labai sunku taip greitai stebėti ir sekti visus rezultatus. Netrukus viskas bus aišku, tai yra paskutinis SGC 4 klasės važiavimas. Tačiau noriu pastebėti ir priminti tiek žiūrovams esantiems trasoje, tiek žiūrovams varžybas stebintiems internetu, portale Gazas LT, jog na, didžiąją dalį šių automobilių šiandien jūs dar pamatysite. Dar laukia klasė OC, kurioje yra 40 automobilių ir tarp jų netgi retro automobilių įskaita. Šiandien turėsime ir keletą žiguliukų, moskvičiuką, taip kad, na, bus galima akis paganyti į seną sovietinę techniką, na ir be abejo į daugybę pasiutusiai greitų automobilių bei jų vairuotojų. Na, Vytis Pauliukonis ganėtinai stabiliai laiko savo tempą, pasiekė jis minutę 27 sekundes ir šį kartą pagerino savo rezultatą, na, kiek daugiau nei viena, atsiprašau, 400 sekundės dalimis. Pravažiavo Vytis šiandien be baudų, taip kad dabar laukiame kitų sportininkų pasirodymo. Kęstutis Belevičius nesenai nudūmė pro žiūrovus per tą susuktą trasos dalį, per tą pirmąją trasos dalį. Ir labai greitai, maždaug už 15 minučių, jau galėsime pasveikinti SGC 4 klasės nugalėtojus. Kol kas tiek, laukiame finišo ir būtinai papasakosiu, kas gi ir kaip. Na ir štai, Audronius Gulbinas, kol kas jis yra pirmas, pirmauja užtikrintai, važiuoja užtikrintai. Na ir manau, kad be problemų šiandien jis turėtų laimėti varžybas. Nenoriu tikrai, kaip sako liaudis, iki finišo dar liko apie 1,5 kilometro. Tačiau jeigu viskas bus tvarkoje, Audronis tikrai turi visus šansus į pergalę klasėje SGC 4.